treneri, sveikinu visų pirma su sezono pabaiga ir sveikinu su tokiu gražiomis, įdomiomis, kovingomis rungtynėmis. Iš tikrųjų, ačiū, ačiū už sveikinimus, turbūt jau visi ir laukime to sezono pabaigos, toks ilgas sezonas gavosi. Na, šiandien buvo tokios rungtynės, kad turbūt, jeigu būtų ar viena ar kita komanda pralošus, tai na, būtų tikrai labai nusiminę. Ir tai, kas vyko aikštėje, taip, suprantam, aikštė nebuvo geriausios kokybės, bet džiugina tai, kad net ir nebūnant, nežaidžiant geriausios aikštės, abi komandos demonstravo gana įdomų futbolą, pasakyčiau, gana gerą futbolą. Ir manau, sirgaliam tai turėjo patikti, buvo daug momentų ir į vieną pusę, ir į kitą pusę, bet gal treneriam nelabai tokios rungtynės patinka. Sezono tikslai kaip ir įvykdyti, o kas toliau, poilsis? Na be abejo, manau, kad visi mes esame pavargę ir žaidėjom, nesenai sakiau, kad esu paskaičiavęs, kiek mes esame rungtynių sužaidę nuo sezono pradžios, tai virš 50 rungtynių, tai manau, kai komandai, kuri debiutuoja, kaip komandai, kurioje yra daug jaunų žaidėjų ir dar praeitais metais žaidusių pirmoje lygoje, plus tie žaidėjai, kurie yra atvažiavę irgi gana jauni, tai na, krūvis yra didelis ir mane džiugina tai, kad komanda išlaikė tikrai labai gerai fiziškai ir džiaugiuosi už jūs, džiaugiuosi už visus, už nuveiktą darbą ir na, lauksime kitą sezoną.